čia vaizdų darau, na. Ką, šiandien dienelę praleisim kartu. Pradėkim draugiškai, tai pradėsim nuo maisto. Einam apsipirka maisto. Petras pagamins kažką Laurinui. Laurinas Petrui. Ir žiūrim, ką jis rinks. Geriau. E, aš pirmas einu, e. Nu, kas meniu šiandien, Petrai, na? Kas? Kas meniu? Greitinė su bulvim? Nesertį, karčiau, laikykis. Tu esi yra, na, kučiortas. Tu žiūrėk, tas tau yra. Įsipisai sieną. Всех рубану сегодня. Петрюкui nupirkam. Tu ir pirk savo. E, pasiim trūsus, e. Čia savo nusipirksi. Atsišau. Lietuvos raudoną kryžių girdėti. Apie ką? Apie Lietuvos raudoną kryžių. Ai, negirdėta. Kur krau... Kas tau yra, jie, klausy, ką tu čia? Ble, tu žiūrėk, aš tau sakau, suknisi tą galvą. Tu žiūrėk, tas kojas kilnos mažiau. Na, įbakai tau pizė bus nuo pėdės. Koks Petras tokie ir fanai. Kur einam čia? Tu apsipirk, Petrai, apsipirk, na, Coca-Cola. Kur jis čia į celą, kur susivalgi? Ai. Tai tu neš tą krešį, kodėl tu čia man padavai nešti? Ką? Su Petru ilga naktis laukia. Kandžių, lubrikantai, vienas burnai, kitas už pakuliukui. Jokaugis. Nu, tu kur tai stovykla, grįna? Dėra, ką? Ką paskui mes įklotų įmam porą, nes Petrus skaudės, kraujuos jisai. Tai čia tau, savo perkiesi. Tai nepamiršk maišą nusipirk lavoninį. Na, į ką dėt? Kažiai, kur čia pieštukų yra nusipirkti? Alėjo. Kokį patiekalą gamindę? Kam tiek tu alėjo? Aš noriu riebalo. Ai, tu ble. Petrai. Ai, tu sustau. Aš tave myliu. A, durniau, tu tas dėlė susikirštė, kur tau reikia. Petrui va į palangą važiuos. Bet kaip jie greitai eina, bet žiūrėk, visi tai chuniūna. Petrai. Nešioji tokį? Ką? Nešioji tokį? Tu čia savo nešioji. Tu savo nusipirkai čia. Ai. Aš tau pavykyk, mes. Tai ką gaminam, Petrai? Aš žiūrau, ką gaminsiu. Buliuot, lašyšo būtų siema, na. Buliuot, nu palaukit krevečių kokių nunašoje. Nu čia tai tikrai siema nunašoje. Visada, buliuot. Ir jisai iškart prie keulienos, o nahoj. Ne, viskas man. Kas yra? Kas yra? Što jėsi? Duokit man, čia kur ta pardavėja? Duokit šituos du gabaliukus. Šoninės. Tik be kaulo turit? Be kaulo, tai va šitą gražesnį. Duokit šituos. Kiek norėsit? Porą, jo. Ta duokit šituos porą vištienos. Čia Petriuko mėgstamiausia. Petriukai, gal... O reikia salotų... O turit gaidžių snapelių jam. O reikia susirasti. Atsiprašau, kur čia daržovių skyrius. Jeigu praeisit, buvo šitos. Jo, ačiū. Nešnekėkit su juo. Tu čia nešnekėt. Kas tu toks? Zysiu, da. Aš jau nejogi, bet ne tas. Tas mani rubajas, bet pas apsaugintai į balmą. Ne tai, kad ramint rubajas, na kui. Paimsiu čia. Dominika? Ateik, visi. O tai su agurku tau ne tik salotus. Ble, neužpisk, aš tau kurva rimtai palėjau. Jokaugi. Kurva, tu nemėtėk spaugūnus, asilė, tu. Aš tavęs klausiu, su kuo tu mėtėsi? Jisai čia mėtosi. Tai gerai, aš paimsiu. Spaugūnus į mane mėtona.
Išvarykite iš parduotuvės, prašau. Tave išvaryti iš parduotuvės. Tai einam išeisim iš parduotuvės. Tai gerai, išeisim ir... Tu figėjiš. Nu, pamatysi. Kur čia grietinės, ką žiūrėti? Grietinės pagaliau. Jėmsim šitos. Čia šito. Geresnė. Gal jūs šramiai praeit, e? Čia... Tai ai, kur tu nori? O čia tavo kioskas kažkoks vaina. Ai, tu. Klausyk, tau Maybachas keptuvės nereikia. Tokį dysiu daną, dysiu daną. Tokius nešioja. O? Nori? O čia tai stiliukas, na. Nu. O čia Zagironui. Aš gersiu sultis, o Petriukas šitą, na. Netiki gersi, e. Tai štai mes gaminsime Petrui patiekalą, karočią. Sausas kačių maistas su konservais, na. Manau, jam patiks, na. Arba ne, sausas kačių maistas su šuns konservais, na. Niam, Petriukas, na. Tau pavadėlio Petrui nereikia? Jeigu tu šuniukas, tai nupirik čia. Uf. Jo, jeigu tu šuniukas. Na. Jis įpirma neslenda. Nelystų prie mane. Nu, kas čia saldesnis, kas čia toksai, vau. Kaip manot, kovoji, kas laimėtų? Petrelis ar Maybachėlis? Nu, pažiūrėkite. Čia kovoji iki mirties. Kas laimėtų? Aš. Nu, jeigu su kojom, jisai žmonė. Tai aš tik iš kojų ir lupsiu. Nes jo ilgesnės kojas neprieimė. O ar įmanoma būtų tave turėti kaip prizą laimėtojai? Da, yra būdų iškryto, na. Klausyk, tai tu nemėtėj šitai. Tu nepatinka, kad surink, na. Nu, tai tu surinksi, tu nemėtėj. Tu dabar renki greitai pasakyti. Tu pats rinksi, na. Tai ateik, surinksiu. Įdėsiu, da. Ponas Petras ir Laurinas. Kaip manot, kuris laimėtų kurie? Nu, pažiūrėk, koks aš darovas. Kodėl? O jūs žinot, kas aš to? Ai. Jis afigė labai teta. Tik jis apsipirkęs čia visą mėnesį. Visokio šūdo prisipirkęs. O tai pieštuką pasidažyti antakį. Tai reikėjo paimti. Nenusipirkai. Reikėjo paimti, na. Visokio šūdo prisipirko kepurių. Eik tu nachai. Prašau, ar jums nejuokinga? O toks priešininkas pas mane, karočiui. Aš minėdą rubanau, su viršylu mušiausi. O čia kažkokis klauno atvežė, na. Keltas už... Jisai prie visų centų prašo, centų prašinėje. Tai tu pats prašyk, sen. Nestup, gerai. Kur gali rasti boulingą? Pro ten, ne? Tai gal galit palydėti mus? Jeigu nesprekas, kad jūs kąsit, aš šiandien leidimo nemačiau iš šimo negalimus. O tu priešo vietą, ne? Tai va, iš administracijos jisai sakė. Tai lėktų iš vis. Nu tai ką, biliardiniai gėrimų užkandžių, nes aš jau išalkau, na. Aš tai valgyt tu, noriu, man tu tai ant to boulingo, va. Aš valgyt noriu. Tu pastoviai valgyt. Pas mane kiem šešta išmena, pas Petrą, tram šešta, kaip pas merginą, na. Nu va, štai užsidėjau batus, kol kas viskas pagal planą. Davai. Nes aš tai tikrai pataikysiu iš kart, na. Baisu, na. Aš tokau man su kamuoliais, ten čia kosmosas, na. Ne. Na. Išvarys gi, bet vidal. O tai kaip jisai veikia, na? Tiesiog, o tai, o mes tiesiog? Pasakykite namą. Ai. Tai kam tas rėmas padėtų? Čia yra palengvinimas. Ai, palengvinimas. Vaikam, po iki 7 metų. Na, tai jau nereikia. Mes normaliai. Baisu, na, kokios da. Patrauk.
Liūdna man. Reikėjo palaukti. Feilas tai feilas. Kurą nespėjo. Ne. Nu nieko, mes ant. Bet jis tokia drelės. Čempionas, čempionas. Охуели, блядь, охуели. Jis palengvo, tu ne mes šitie, ko, treini ir šitie. Graudu žiūrėt, graudu žiūrėt. Aš būčiau vapščiai su pirštelių viską numušęs, o jisai su šito negali. Aš sakiau, kad va. Ai, čia apie save rodo. Čia apie save. Aš tu na. Pro šoną. Vizi, pro šoną, nakui, pramečiu. Matrysi, opa. Офигеть, офигеть, офигеть. Ну, Петр жаидзе неблагой, гиря уж маня, бед мушьте, реке только симу киньте дар. Полыких, ну. А что, почерлайте. Щита смуги сводится ракета. O čia kaip Petriukas smugiuoja, o čia kaip Petriukas. Na, va, vaškiai, va. Ai, tu man. Čia mane Petras smugia. Petriukas šokam? Tai šok tu, jeigu nori. Pažvėjotlą? Tai šok, jeigu tu nori. Tai einam į lauk. Einam? Na, einam. Aš bijau, Petriukas. Petriukas, nuėk man kansarų parinką. Tai ir tu yra iki rim. Petriukas, tavo vieta yra čia. Čia tavo vieta, ne man. Čia savo siūlį. Ką tu tuos bikus čia pridėjai? Taigi imk, kurkyk, ką tu negali? Ką tu negali? Surūkysiu ašlą. Petriukas, nežiūrėk, aš einu į tualetą. Aš einu į tualetą, nežiūrėk. Ai, tu, na, tu visai durnas. Nežiūrėkit, aš gėsitūpės dabar. Tai da, kelnes reikėjau nusibauti. Reportą galbūt. Tai tu kelnes nusivauki be kelių, eik per gatvę. Tai kodėl tu negali? Eik, Petriukas. Jisai bijo eit per perėje. Jisai va. Tu čia apie save turėti. Tai kas ir? Kas ir? Ateik, nu. Ateik čia, nu. Ateik čia. Tu ateik. Aš tave vaikliučiu, što atvičiaju. Oi, bliat, kaip tai balsas jau, nahoj, pizda, taip norins įsidėt mašinui, nieko neveikt, bliat, į ciolkas žiūrėt, nahoj. Tai pas bobas varyk pas savo mergą, kur vakar bazarėm. Davai, aš geriau tave atrūrinsiu, nahoj. Aš ne tos pakraipos, nebent tu tokios pakraipos. O kas tavęs klausė? Kas tave klausė, tu net neprisiliesi prie mano. Tai tu turi durys atidarinėt, na. Dar kartą, na. Nu, nahu, jis su mane su juo pasodino, tai gal aš nebėt nesuprantu, na. Išleiskit, nahu, mane iš. Nu, nenoriu, na.
Aš su šito čia net nebūsiu, Galena. Na tai juokingas, kaip koks beprotis turnyne staugi. Nu, biški buvo, biški būna. Bet kaip, žinai, kai atrodo, kad tau reikia jau materialinės pagalbos. Nu, tai aš tikrai čia paėmiau krevečių, paėmiau lašišos pašteto, paėmiau, karočią, šitą, karočią, daug uogų, visokių rūšių uogų, ir šunų maisto ir kačių maisto. Gaminsiu ir savo, ir Petriukui labai skanų patiekalą, tai bus sausas kačių maistas. Ir... Aš tikrai nevalgysiu tų kačių maistų. Jisai nesuvalgys, aš jam išmušiu dantys visus, atvičiai. Nebent tau išmušiu dantys. Karočia, tai patiekalas bus toks, kad sausas kačių maistas ir šlapi konservai šunų maisto. Ir čia Petras, aišku, pirmas valgys, jeigu man liks, aš... Tu galėsi ir valgyti, aš tai tikrai nevalgysiu. Jeigu tu nevalgysi, aš tau išikdą viską sukišiu. Tai gali įsikišti, savo išikdą. Nupirkčiau žiedą, karočią, pasipiršiau Petrui. Tai jeigu tu piršiesi, tai pirškite savo bobai, o ne savo. Petrui, tu man patinki kaip vaikai, kaip mergina. Eik, tu durnelė. Aš tave myliu, blėt, Petras, įbanas. Tau vaistų reikia išgerti nuo depresijos. Matosi, kad stogas nurautas. Į psichiatrinę ligonę atsigauti reikia. Mentally ill. O tu šitą bazarą jisai ringė, kručia. Gulėsi iš jų. Eik tu, kol tu gulėsi. Tu gulėsi apsimyžęs. Tu gulėsi apsimyžęs. Tai tik pampersą nepamirškų sėdėti beidam. Na. Išleiskit man nachui šią viską. Išleiskit man nachui šią. Ko tu čia reikia, kaip durlynė, na. Blėt, jau ausis net skauda, kai reikia. Čia apkursim, kaip durniai. Na, sanitaro reikės jau turbūt. Tai da, gerai, kad va šalia sėdi sanitaras. Nu. Ei, jisai užsičiaups ar ne, blėt. Nu, išleiskit rimtai, zaibanė, nu nesąmonė, na, negaliu, blėt. Ko tu negali? Tai va. Klausy tavo pievūną. Nuvešinį, kur halatai su balti. Iš kur jisai išvis čia atsirado? Nu, iš kur tu pats atsirado? Sakėt, bus ledavų ciolkų, čia varysim filmuoti, sėdi kažkoks suvalkas. Kad tu pats žiūrėk tu, ką ant suvalkų stumi. Tai ką tie suvalkai, na? Ne bazarį, tam su valkiečiu. Oi, blėt, tai koks čia rajonas? Čia rajonas Pieno gatvėje. Pieno gatvė? Jisai narkomanas, jisai psichujerinės. Jo, psichujerinės. Aš nekenčiūna. Tu pats apsichujerinės, ką tu čia varai, kad aš psichujerinės. Jau vartuoju šešti metai, na. Aš čia ne narkomanas. Parodyk vienas, na. Nu, kodėl aš tau turiu rodyti? Na. Aš sveikas žmogus, aš tai nemiūkinu, žinai. Kad tau su ta merga reikalai. Išsiskyriau, na. Išsiskyrė? Nu. Tai kiba, aš, žinai, kaip buvo iš tikrųjų, vat. Na. Jinai pradėjo, vat, kaip, kai manęs kaip ir negerb, žinai. Ne. Ir aš, kol blaivas buvau, aš, tipo, žinai, tipo, laukiau, kol jinai baigs, praleidau pro akis, žinai. Paskui aš išgėriau kažkaip tai, pasipalaidavau, taip, žinai. Nu, ir tokį biškį, kaip ir tokį, bet atsakymą padaviau. Daviau atsakymą, žinai. Pizduoju, nu, tipo, supyko, ten atipa vodkiną. Tai kiba lovoj prastai užstumė. Pati pradėjo, kruočia, degerbti, kruočia. Ir, karočia, gavo atvietą ir dar išpykono. Tai tu matyt už tai, kad tu jai neustumė gerai lovą, štai ir paliko tai. Užstumsiu tau, na. Ne man, tu jai gali ustumti. Stumsiu tik tau. Šį vakarą tau ustumsim, Petriukas. Tai, kad tu šį vakarą stumsi, tai galėsi... Taigi aš matau iš akių, kad jisai pyderas yra. Ai, tu pyderas esi. Tai jau visi žino, kad tu pyderas esi. No. Aš vieną kartą pisau čiuvaką, vieną kartą. Tai pista čiuvaką, tik ne mane pisi. Nebandykit šitų video niekur kelt, na, mes atvečiai, bet visus rubanų, na, visą Jungle Kingą, na. Eik tu, ką tu čia gazdini, tu čia. A ką tu, na, nori, blėt, čiortas, na, huibanas, na. Sėdėk tu, tu huiei iš čmona, huibanai, blėt. Sėdėk tu, tam sūs teramos. Jei ką, tai sustosim vaistų, nupirksim raminą. Nu, minėlės, paskutinį kartą, kad jis čia būtų, aš to atvečiaju, na. Galėsim vaistų nupirkti. Vežam į nachui tą Vilkaviškį atgal, blėt, šitą šipušulą. Galėsi vežti. Lyp nachui iš. Tu pats lipk. Lyp nachui, blėt, iš mašinos nachui. Išmesim per langą nachui, išvažiuojančios mašinos. Nu. Tu prie mano užpakalio tikrai nesiruošinu prisertinti. Jeigu tu tai esi kažkokiu pakraipų, tai susirask su tokiu ir būk. Nu. Man patinka čiuvakai. Man tai jeigu čiuvakai. Tau patinka čiuvakai, tai tu su jais ir linksmykis. Bet mes nepakeliui, žinai. Tai tu nespalvotas, na?
Aš tai ne, aš normalus esu, man moterys patinka. Tai taip, tavęs Petrai nieks nepysiu iš šikną? Tai jeigu tave kažkas pysiu iš šikną, tai tu pats pasakoji, kad tave taip jau drožiai. Tai. O muilu, su muilu drožiai ar vazelinu pasi. Nu, o tai liemen, nu ką, tai savo nusipirkai liemen. Dar kokį minedą prijungt, nahu? Ką tokį? Minedą. Minedą? Nu. Tai tu jam viskambiai, gydų draugė. Jau išdina. Na, tai paskambyk, minedai, įrodyk. Kiek dar seniai laiko važiuoti, gal žinai? 2 minutės. O, chujienai, bet pagaliau, na. Tai judu draugaujat su minedu? Nu, jis man patinka kaip mergina. Tai stumyklą, tai konkrečiai. Tai tu esi spalvotas, taip išėjimą, ne? Nu, nespalvotas, kaip aš, kaip šiai vardin, pyderas. Ai. Viskas aiškas. Operatorius nesvakų epizodą. Viskas aiškas. Petrai, aš noriu tavo rankos. Aš noriu kabinti tave. Man atrodo, tu norėsi mano kojos. E, tu zavali į balų, Petriukas, jebanas nahui. Jebanas, tai žinai, kas yra tas jebanas. Kuris tave tvarko. Jebanas. Nu, tokie ir meistrai, nahu, bet su klevo lupais. Ranką galėjau paduoti. Nu ką, blėt, einam Petriuko migdyt, o mes, nahu. Na žatsa, blėt, aš pasit čia tuos produktus. Aš jį maišą primižau, prišikau, jis dabar ten, kruočia, valgė. Nu, prašau, sportininkas, narkomanas, nahu. Kas yra? Tu rūkai cigaretės. Tai man ploka. Nu, va, skandalas išsumavo namus ir mūsų nepriima. Ir mes dabar į gatvę eisim, tai mūsų nepriima. Nerekomenduojam šito vat būsto, nerekomenduojam iš tikrųjų. Sumokėjom, apiplėšė, nu, tipo, sumokėjom. Pinigus paėmė, nahu, nebeileidžia. Tai galim nors ševą prigult, na. Kaip kačiukai, na. Jokio kompromisų nemanoma, ar tiek būne? Aš dar gal ir būčiau vėjus. Bet už šitą chamišką reikalą... Ai, ne, nepizdytum. Reikia kitur ieškoti. Jokauji, tėt, atsiprašau, jėka. Mes išvažiuojame, atsiprašau. Ką aš per chuinę, blėt, sako, aš tam kone vien problemas. Jinai seniai čia, blėt, psichologinį smurtą naudojo, na. Būčiau įleidus, sako, kompromiso nebus, sako, paskui sako, būčiau įleidus, na. Čia pašulo kažkaip epizod, bet man tokias bobos nervina epizod, čia tik Lietuvoje, na, anglūchoje būtų viskas kitaip, na, Vokietijoje, chujo majo, blėt. Nu va, mes atvežiom į chatą. Kas filmuos, kas saugos, kas vadovaus, o kas gulės, nahui. Ir valgys ogas. Ir kavą gerusiu, jebalą aš nahui audžinu. Tai paduokit ją į ranką. Na. Petriukas, paduok man ranką, e. Petriukas, ranką paduok! Interviu, Petrai! Tu nerėk čia. Interviu, Petrai! Nerėk, kai turinės, tu nedary gėdų. O tai čia, nu. Tu, blėt, čia viešbutis, o turi iki kai koks vežam į durnyną ir uždaro. Galiu tavo šiknos paimt, Petrai? Tai aš tau kai paimsiu, tai... A ką tu paimsi, Ena? A ką tu paimsi? Atei, nors vieną kartą. Aš tu vasmios, na. Atei, čia. Tai va, mes eisim čia visi, o Petriukas va ten. Ai, tu ten eisi. Įgriuvėjusius, nu, tu ten eisi. Eik, blėt, bonkių rinkt, nahu, netikė. Tu ir pats rinktas bonkiam. Tu nereik čia. Aš jau nebegaliu, čia jie prabivaja tos viešbučius, aš nebegaliu, jau nebekenčiu jau. Kavą čia darot? Kavos nenori čia atsigert. Ką? Blėt, gal ir po. Tai... Užsakys iš bolto jau ką. Paimk krepšius, tu čia vienas nėra. Įmaupai, paimaukį krepšį. Na. Bet žinai, bet kiek... Tu žiūrėjau, blėt, kaip ponas, nei krepšių nieko neim. Oi, blėt, zai balto. Blėt, kai koks išlaikytinis, nu grimtai. Lepunėlis, Jungle King'o lepunėlis. Nu, blėt, neblogai, neblogas rajonas visai, na. Man tinka, na. O man tinka ir laiptinė, žinokit, laiptinė, kur primyšta, prišikta, na. Petriukas eis žaist, į smėlio dėžę, žiūrėkite, na. Eik į smėlio dėžę, na.
Ačiū ir tu. Eini, blėti, smėlio dėžė, nes tu įvaibų galvą, netiki nachui. Netiki nachui ir ne nachui. Petriukas šiandien bus atmaltas čia. Eik tu, ką tu. Jisai čia vagulės krūvinas. Ką tu atmalsi, tu mažiau šnekėk. Aš tau perkasiu galvą, starai. Atei. Petras, lemba, sunku pasakyti. Nu, bet jeigu reikėtų statyti pinigus. 50-50. Nu, nors tiek. Nu, Petras irgi pasiruošęs. Nu, Man jisai labiau patinka kaip mergina. Tu tylėk užčiaups tą savo skylę, nes jau kurva nusibūlo visą dieną. Šneki, kurva, šūdą, mali daugiau nieko. Jei krepšių jisai nieko nepaima. Tai koks išlaikytinis, Ainius. Va čia tai bus kraujo kintai. Jungle King, Palangoj, rugpjūčio 13 dieną. Sunešiosiu visus, ne tik Petrą, nes aš vapščiai jėgų tiek turiu, kad jūs patikėkite manimina. Nieko tu neturi, tu besmegenų. Net ranky. Tai čia tavo galvo atsitrenkė, nu? Tu čia vis nuėna. Tai kas nors įpyskite į galvą, na? Kiek galima, blė. Kai aš tau įpysiu, tai tu nieko nešnekėsi vieną dieną. Petriukui neišėjus užėjit, na? Pabūsi prie durą. Ir man neišėjus, aš geriu kaupės daną. O tu nevalgai žiūrės? Nu, blė, tartarą valgo, taip tai, blė, chui, pame, aš išmės iš šaldytuvų, tai jau sunkiai. Matai, žiūrė, kaip skaniausiai. Nu, blė, atsipana. Žalia mėsa? Nu, na. Aš nevalgo žalios. Tai tu? Ne, ne. Tai tu. Jisai žvėris, na, pa. Tai čia gal jisai virhas, na, ne aš Lietuvoj, na. Čia va Petras paėmė stiklinę, karočią, vynui, na, ko gerti, na, normaliai. Bazoną. Aš paėmiau, tu čia... Tai aš tu prašiau vynui, senė. Tu įvėl stumė. Bazoną žuvytėms paėmė, na. Aš primyšiu, sudaužysiu, netikė, na. Tai gali? Jeigu pajėgs. Ką gali, blė? Ką gali, ką negali, na? Kas jį? Jibanai, na, kue? Tai ar čia reikėjau prieėti? Petras, sakė jam tos dienos. Sakė, vakar jam vilkaviškė, jam vakar vilkai kiaušą nurodė. Tu vykla tai konkrečiai. Biškį uždėt, na. Paskui aš paėmiau savo kavos, na. Pradėjau jau ar tokią, pigiau negu dugeliniai. Nu, kapučinų su eisna. Espreso pirkau, nelabai. Ir paėmė toks kavos. Aš kavos su dofiga paėmėjau, na. Aš einu gult, jie tegul čia dirba, jie balas, na, tik prilys prie manęs, kas nors visus rubo nuotvičiajo, na. Va, žiūrėk, kaip virkui žaino, viską ant žemės, na. Bibėždėjau, na, šitos skirės, jebanos, na. Petriukas, greitai. Ir tu pat, kas tau čia to? Oi, blėdė. Oi, blėt, kaip zaibys, nahui. Nu, va šitą chatą tai jau tikrai rekomenduoju visiems Kauniam. Va čia tai vapščiai tie mano fazenda. Čia galima agurkus augint. Raugintus, na, pomidorus, na, vapščiai, paspirtukai, va. Jie, smėlio dėžė, va, vaikam, Petrui, va. Drabužius padžiaut galima. Ir iš vis šiai, jeigu mentai į chatą lenda, galima iššokt, na. 10 iš 10 rekomenduoju, na. Geras balkonas. Na štai čia yra Petro produktai. Iškart sakau, vat matosi, kad kaimo japas vapšė, na. Kopūstai. Ką tu kaimo jepo vadini, kad tu pats kaimo jepas esi. Pomidorai, grėtinė, ką daro. Tu? Na štai čia vat, mano prekės, tai yra įklotai. Įklotai, kadangi petriukui bandysim ir ant šiknos užkliuot, ir į šikną įkišt, ir į burnytę, ir pažastys užkliuot. Nes jis vaikšto čia, ne, ir smirda karmiam man. Avinėliais, karmiam, paršiukais, na. Aš jam tų vybų iš kojos atvečiaju, na. Toliau, čia iš karpas, kad mano produktai tai yra kokosų pienas, na. Aš įkalsiu iš kart tokius vakedavis. Iš kart įpysiu, be jokio bazaro, na. Dar pasūksi, na, hui, darbų metu iš tai vaibų, na. Jis sakė, nereikų. Va, krevetės, karočia. Skanės, įpysiu visas. Ikrai, 300 eurų. 300 eurų vienas vacindelis. O tai va gyvenam Lietuvoje. Nu, kai žinom. Karočia. Utmoj visi badauja, Jungle King'e įkrai krevetės. Pomidorai. Štai kava, dviejų rūšių kava, nahoj. Viską įpysim, nahoj. Čia vėlgi įklotai, nahoj. Štai mano produktai, čia iškart kad mano. Čia yra kontento kūrėjas.
Lietuvos vyrachas. Kvapelį į mašiną. Čia pagalys muš Petrui, nakui. Vienas teikas, karočia. Man. O Petriukui. Nežinau, va, duočiau vieną šitą. Ogos, pat, kaip, žinot, kaip mėgstu ogas. Čia saugus. Va, belenkiek ogų. Pažiūrėkite, jeigu galite, ar blenderis yra. Pažiūrėkite, kiek ogų. Vienas į kalsioną. Petras gaus vieną ogą ir tai, na, hoj. Va, pažiūrėkite blenderis. Jisai figėjai. Va. Tu blenderis, ne? Jis jį banūris, na. Davai, seniai, jau guli, tai... O, pavyzdžiui, yra, tai kad ogom plaut. Kad ogom plaut. Setelis, ar kaip vadinės lietuviškai. Pažiūrėkite, va. Kokosų pienas vėl. Viską vybiom, na. Kačių maistas Petrui, na. Kačių maistas. Jisai mano katinėlis. Jisai mano Valentino dienos, bet... Mylimiausias, na. Čia jiems irgi šunų maistas Petriukui. Lašišai irgi pysim iškart visą, na. Bet gal ir biškai per daug maistas. Silkienai, va. Kasim galvas. Petras valgys galvas, o aš jau kursiu. O aš filė įkrus, na, riebalą. Paskui tortas. Sakė Petrui šiandien. 12 metų suėjo, na. Kiek? 12 tavo ar kiek? Eik tu. Tau gal kokia 15? Ir štai, žiūrėkite. O, blėt. Žiūrėkite. Blėt, negi pametėm vieną dalyką, na. Ir štai, vat, bus gimtadienis va ir mano tuo pačiu. Taip aš kaifuoju, taip aš dujų šiandien yra ką. Šiandien Kaune Amsterdam atidarinėjom. Ir aliejaus tradiciškai, bokalas aliejaus, pusę litro aliejaus, čia grinas riebalas, labai skanus aliejus. Tu negausi, aš tau tvičiaju, tu aliejaus negausi iš mane. Ko tu reikė? Psichinis tai reikiu, na. Tai jeigu tu psichinis. Norėjau senai pragavo olandišką kavą, euriukas, na. Ir štai vėlgi Petrui, na. Šunų maistas, na. Kavos gėrimas, kapučino, kacit. Tikrai kaip oligarchai, mes čia gyvenom Jungle King, va, krevetės, na, vėl krevetės, vėl jūros gyrybės, mėsa, krevetės, žuvis, čia aš iš daržovų net nieko nepaimiau, na, ovų poropukų. Čia salutas darau čia, paprastai čia, kaimiškai darau. A galiu aš apharkinti šitas salutas, apmyšti, na. Kai aš tau apmyšiu, tai tu tuolete gulėsi prie damučių. Čia tokios salutas, kad šuo nevalgytų, na. Tai nebent tu nevalgysi. Kas į virtuvę įleido? Tave, kas į virtuvę įleisti? Tave tik šudys gali įleisti virtuvę. Štai, žiūrėkit. Kol Petras gamina, virkai daro vat, kaktailius. Na. Kokosų sultis. Na. Matot? Tu mažiau valgy, kuo daugiau sportuok. Sportuok. Tai atrodo, man po sporto trūksta. Na. Už Petriuką. Na. Iki dugno. Pakartuojam. Kartuojam dar kartą, na. Štai, Petriukas. Jiem paranojas. Tu ar čia, tai nestovėk mano, žinu. Aš tau sakau. Aš pasidariau savo patiekaliuką, kilogramas uogų, kilogramas uogų, kaip gražiai atrodo, žiūrėkite, ant kiek skaniai atrodo. Kur grietinė, o čia. Druskos čia yra? Grynas durnis reikia. Tau tikrai reikia į baltą palatą važiuoti. Nyčiau, tau tikrai gydytis reikia. Aš tas salotas tu į tūliką išpilsiu. Baniaitis, ha, smirdana. Gali pilti, jeigu nori. Čia paprasčiausiai iš puodo valgom ir viskas. Čia nėra atkirtumo pohučio. Kas būtų Laurinui, jeigu išpilsiu viską į toletą dabar? Ką? Kas būtų Laurinui, jeigu visas tavo salotas į toletą išpilsiu, kaip sakė? Tai aš jau galvą į tualetą sukiščiau.
O tu nori salotų? Nevalgai, tai sveik. Ne, nieko nesėjant, tai ką majonezas, nako, grėtinė, blė. Tu majonezas, šiai grėtinė, sveik. Tu nevalgai. Ne, žinau, aš noriu vokas įpiskano čia. Krevečių vybatino. Tu kaip mažiukas visokio šūdo prisiperkė. Na, tipa vaikystėje mama tiek nenupirko. Ar ten nors kad pisa išikna? Savė? Čia apie savę šnekė, ne daugiausia. Gerai, ar laižėčiu vykai? Tai man atrodo, tu laižėsi, jeigu žinai. O tau ta merganos duoda, kada įkišti? Ati šūdą malą. Kada paskutinį kartą su merga gulėjo į lovą? Vakaro. Melagis. Kiba su savim gulėjo. Tave išikna apie savo gaidį. Tai tu gaidysiasi? Tu pietuchas, nako. Tu pietuchas? Nu. Aik tu, nako, nežinau, ką tu toks. Galiu aš jim į baną apharkinti, nako. Aliublis, snargly, į baną suka, nako. Kas yra gaidį į banas, nako? Aš tau už tą gaidį, tai sukysiu į ką tu suka, čiortas į banas. Nori? Nori? Aš tau su tą keidę sutrupičiau gal. Žiūrėk, ką kalbė. Bibiniukin gaidina. Tu pats gaidys, tu žiūrėk, ką tu kurva šneki vapši. Tu suku į balą savo kreivos, nako, man nerodė. Pašau tu nakoje. Ką tu žiūri, bet pistis nori, gaidį į balą. Aš tau tuoj pasakysiu. Nori? Da. Tik maukis kelias iš karto. Ne. Bet debiliuga, bet jis tai įbūnūdas, nakui. Bet ir man nieko visą katą parvienamą. Tu žiūrėk, ką kurio, ne. Aš jau taip ir lėkštį ujibų, nakui, pičiaju, nakui. Atei, atei. Tai davai, džiūblis, vybūnų, nakui. Atei. Ateik, aš tave nuspirsiu iš kojus. Piemburnis. Tu? Ir aš piemburnis. Bet prieš mane vaikas esi. Nu, tai jo, bet žinai, vis tiek seniai, bet... Kartais pažiūrėjau tavo harį, žinai, tai tikrai, bet... Prašas. Nu, manęs nenarūko, aš geras. Prašas iš kojas, na. Eina į snakų, jis debilas tikrai, kur jam gydytis, kur va reikia. Pažiūrėjau Petro į veidą ir iškart apsivėmė, man vis dabar įgyti. Kur va vapšie nesveikas. Gydytis tau reikia durnynę. Na. Kur va durnė čia valgo kaip tu. Na. Tu, na, kurva, jis debilas. Rimtai, nu, jis nesveikas, kurva. Uogas aš ir iš konteinerio valgyčiau, žinokiau. Tiek apie. Nu, štai, žiūrėkina. Žuvikas Nemo. Į Petrą panašus, žiūrėkina. Čistas Petras, na. Ai, čia tu te patrodi. Aš jums guliu parodyt, kas bus Petrų ringė, na. O čia, tokiam, yra Petras, čia aš, na. O čia va aš. O čia va Petras. Na. Ai, čia apie save te parūlą. Ai, tu nako. Kurio lopas, tu grįnas, kurio turnėlis, kurio net supykina. Čia va Petras, čia gal. Nu, harioka į burną. Taip, tu nako. Iškastruosiu Petras, žiūrėk. Iškastruosiu Petras, žiūrėk. Viskas, iškastruotas, na. O dabar Petras kovoja su manimi, žiūrėkite. Aš čia bam jam vieną, jisai grūna, na. Aš čia bam vieną, jisai grūna, na. Jisai atsikelia ir aš hačia, hačia, vienas skambutis stalysus vierham, na. Ir žiūrėkite. Palau, na. Žiūrėkite. Atik čia, atik čia, atik čia. Žarnas, žiūrėkite. Ai, na. Все, греет. Да, если че, с Пикино, с Байсто, но свенька с Элто. Нет. Жрек, того другелец отвожил.
dėl jo atlikiau. Ačiū dėl jo. Zdarova. Zdarova. Kur jis yra? Virtuvėje. Na štai, prašau, mes dabar Petru gaminsim patiekalą jau iš mano pusės, iš visos širdies. Iš visos širdies. Tai štai mes turime kačių maistą. Labai gerai kvepinti, va, pažiūrėkite. Pažiūrėkite. O, kačių maistas. Petru reikia proteinų, tai mes biškį tarp daugiau įdedam. Ir aišku, desertas tai būtų... Šunų maistas, čia skirtas Chihuahua, labradorams, pitbuliams, o mes jį duosime suvalkijos mišrūnui. Tai yra Petrus, na. Na štai, žiūrėkite, kaip gražu, priartinti galina. Štai, Petrui bus tikrai pats tas, na. Šunų maistas su kačių maistu. Čia ką Petras svajoja visą dieną, na. Subalansuotas, su vitaminais, mineralais, na. Štai padariau. Kačių maistą ir šunų. Ant galvos užpilsiu dabar, čia būtų ant galvos. Įdį sūdą, na! Ateik, aš tau užpilsiu. Įdį sūdą, tai kujėjiš, na! Ateik, aš tau užpilsiu. Iš to dangčio pysiu aš to į galvą. Eik tu nakui, kur aš lyštynė? Jim paragau, ką? O jau pamatau. Ai, tu nakui. Maišysim, na. Kiek jautrus, na. O man buvo šia harginu. Žiūrėk, įsidėsiu į... Žiūrėk, įsidėsiu į burną, žiūrėk. Į burną, savo, į burną, savo. Žiūrėk, va. Filmuokite, filmuokite. Ainais, nakui, šlykštynės, tikrai, kurva, net ašarau, sakysia. Kurva, šitokį maistą aš tepės, tai tu nakui. Kaip nakui su tas reikia, nes pis tu nakui. Kurva, šunų maisto įsidėjo, įsivaizduoju, į keptuvę susidėjo. Na štai tradiciškai, žinokite, o aš jums pasakysiu, kad kruošiai po maisto visada ko reikia man svarbiausia. Tai čia kas vitaminų įpisa, kas steroidų, kažko. Aš aliejus, nu. Tikras aliejus, tyras aliejus, saulėgražo aliejus. Aik, tu aš gyvenime negerčiau šito. Negerėlėjus? O aš kaip visi žiūrėjau. Visai nesveika. Tai aš turiu, karočia, duonos. Prie Petro patiekalo, nahoj. Kaip reikia valgyti šitą Petro patiekalą? Sabakenda vadinasi, sabakenda. Va. Paimat patiekalą, štai. Gal prie staliuką dėjau. Štai įsipakuoji duoną. Štai duona. Vienas čia pasidėti, kad neapsipūžint, na. Ha, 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 durkata gera bus, na. Na, tu tikrai, žinau, tai kam tu įklotų pasėmė? Paėmė, va, kaip Turkijoje ant lavašo, tai mes Lietuvoje, va. Štai taip, na, sunų maistą su kačių maistu. Žiūrėjau, aš paragausiu, žiūrėjau. Paėmė, uždarai, va, čia. Tai va, tai va, tai va. Ir kandė. Ką tu čia darai, nu, čiortas į boną sukuėjėtą. Tik reikėjo ant galvos daunas gesink, blė, debilas, gesink, na, hu. Nu ką, vyrai, apibendrinus, kaip tau Urino maistas? Tu apiejojo maistą? Žiūrėk, aš neįsivaizduoju. Nei normalus žmogus tai tikrai nevalgytų šitokio maisto. Aš manau, kad tik psichinis ligonis gali valgyti. Jeigu jisai save pripažina tokiu ir viskas. O kodėl tu, Urinai, nevalgė jo salotų? Nu kaip, aš nežinau, nu blėt, aš norėjau uogų.
Ir norėjau lašyšius ir kevečių, bet kaip sakant, nespėjau. Tai maistas praėjo, važiuojam pažiūrėti jų galimybę sporte. Šiek tiek prasibėgs, pramuš letenas, pažiūrėsim smūgius į orą ir patikrinsim, kuris fiziškai geriau pasiruošęs. O prieš važiuojant ten, dar pažiūrim viens kitam trumpam į akis. Kaip manai, daug fiziškai stipresnis esi, Petrai Užė? Na štai jau šimtą kartų. Šmui, bam! Bulė! Lėtai spėrimai, vakas. Kaip? Lėtai judė. Nu, bulė, aš kažkaip bijau ir tavęs ir apsauginių, žinai. Tau parodyti, kaip tikri vyrai judė. Salėj. Gerai, galėsi. Pamatysi, kad reikia judėti. Nu, davai, užsižiūrėsim, kad tu gali, nacho. Žiūrėk, tik tais, blėt, nenugriuk, nacho. Tu, aš tau vybu į galvą, nacho, nori ar ne, nacho. Prasidedu. Apšilikit, biški kojas prastampykit, o apšilimas lengvas. Aš tave kartuoju. Ai, pravėsi apšilimą. Jeigu padaro pagal save, žinai. Petras mano treneris šį vakarą, aš jam du šansą, nacho. Tu čia šiki, nacho? Ne, na, tai atsisėjus. Tai tu dar žemiau, tai ką tu nepaėgi. Davai, tik šitai. Tai gerai, aš nebegaliu, na. Na. Dabar kojų galiukus turi pasiekti. Ne šitai. Kojas ištiesi tiesi. Nu, va. Davai. A, bliat! Tu, na. Šitai, va, žiūri, kojas tiesiai susidė. Nu. Tiesi. Nu. Matai? Davai. Aaaa! Dabar atsispaudimo biškį padarys. Davai, kiek paėgi padaryt? Šito nebegul. Dabar prasibėgam biškį. Nu va. Ain. Bet visą ratą, greičiau tik prasibėgam. Greičiau. Greičiau juda. Varykit, jebra, nebūtų kojas. Greičiau bėga. Greičiau. Blet, sportininkai, blet, su džinsais. Ai, ba. Da vieną ratuką. Da vieną. Da vieną. Blet. Kaip aš nuo mentų pabėgsiu, aš neįsivaizduoju. Ai, tu na. Pirmas. Nieko gero iš tavęs. Tai kaip tu čia lietai bėgi? Ką tu čia lietai bėgina? Taigi dyčių da, čimona. Kas yra? Dyčių da. Pam, pam. Pam, pam, iki dešimt. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Ну, погнали, нахуй. Че, видели? Видели? Ишкили? На, пусть не голову, я пизда. Если охуеет, на. Нахуй, пизда, видели? Все офигеете, как Джангл Кинг отвожусь, все офигеете. Чёртой, на. Дик, истига, бью, дряба. Бля, пизда. Нахуй, пизда. Кип кеушинука, на. Кирби, керст. Иш дешнес. Аж дешне кояс. Рошел су дешне кояс. А, жри, Клаврин. Кай рейки, аж кояс перед. Два бабанису. Хача, хача. Да, щит. Жри. Охуеть.
tai davai tada. O tai va. Ir va tai va. Na. Taip. Suvalgyti dabar? Davai. Davai, na. Suko hui. Au, bro, suko. 3, 10, 4, 5, 5. Greičiau, duai. 7, 8, 9. Eina. Tu žiūrėk dabar, ką aš tave mokinu. Šita ranka, matai šitą. Žiūrėk, šita ranka šitai duodi, šita šitai, šita šitai, šita šitai, šita šitai. Va, pamėgyk. Tiesios. Parodai dar, kad aš ten nežėjau. Man kuriuo vien kabliais kujerins naujina. Tai kad tu šitai, nieks šitai nekujerina, duok aš jiems parodai. Nieks nekujerina šitaip žiūrėk. Ne, šitaip, šitaip, šitaip. Nieks nekujerina, kaip bukokia boba. Na, tu ir pavargai, sportuo. Paha, kai bus, tai bus. Pala. Supranti, dėl ko prasileidė? Žinau, kad nesaugoju ranką. Nieko, viskas gerai. Dar reikėjau stipresnį biškį. Nieko, nieko, po. Kaip skudurą, na. Tu nas. Stipriau, stipriau pis. Stipriau. Kai švelnų užpisi, tai nebeja. Va, šitaip. Suka, suka. Bet čia ramiau, nachu, nes atvičiai, žinau, galiu aš, bet... Bule. Kur huil, vapšė, nachu, e. O, bet... Kaip aš tau, kaip balerina, rūliu. Davai, įsibėgėjęs, dar. Vizdėlį, kak nada. Nu, bule. O, bet... Пендель расщигнана. Так что ты делаешь, на? Pasiai kojos ilgės. Pisa, kaip lėpia vargom, nu. Kaip seniai, tai tu sportuoji, mes apie lygį bėgom. Tai reiškia, aš galiu kažką. Aš vakar pavargės. Amėjau? Tai tu įsivaizduok, aš vakar kiek. Pirmą pergalę, nu, Jungle King'e. Kaip tu, nu, bėlė, pizdu, tu, bėlė. Suka. Ant kiek jėgų ne, pizda? Bet mane net pykina jau nachu, bet privalgiau nachu, dabar bėgiot, blėt. Iki domų, nu. Suka, suka, blėt, prada. Jėkui jėgim. Privalgiau, blėt, prigėriau nachu, dabar bėgiot, blėt. Treniruotė padaryta. Liko 3 savaitės iki Petro prieš Maybachą. Laikančių nebus. Ateik čia, blėt, saldainiukas, na. Kas yra, blėt, kas yra. O čia šadnų, e. O čia šutarųjų, e. Tai ko tu bėgi? Bijau, kad sulaužysi kažką. Ką bijai?
Ateik čia, na. Kas yra, na, husuka. Da, da, huje. Jis kad suka į nosį, na, hučiortas, blėt. Nei vienas, nei kitas negali pasitraukti. Arba surišim kojas, blėt.